Rinkodaros guru. Laida rengiama kartu su rinkodaros agentūra We Are Marketing. Sveiki žinių radio klausytojai, eteryje rinkodaros guru ir aš šios laidos vedėjas Giedrius Juozapavičius. Šiandien mano viešnia, laidos svečias, Neringa Petrauskaitė, rinkodaros agentūros We Are Marketing partnerė strategė. Labas, Neringa. Labą. Ir su Neringa ateinantį pusvalandį mes kalbėsime apie pozicionavimą. Kas yra pozicionavimas, kodėl jo reikia, kaip mes jį suprantam, kokią tai vertę gali duoti mūsų verslui ir ar reikia jo bijoti ir ar reikia jį daryti ar nedaryti. Tai Neringa, gal ir pradėkime nuo to, kaip reikėtų vertinti pozicionavimo strategijos aktualumą šiandien. Ar tai yra aktualu? Kas tai yra ir kokia paskirtis pozicionavimo strategijos? Tai turbūt apie aktualumą atsako klausimo kontekstas, o kontekstas pas mus šiandien yra toks, kad verslo aplinka be galo dinamiška. Jeigu žiūrime pasaulinį kontekstą, Lietuvos verslai yra ganėtinai jauni, sparčiai augantis. Marketingas, sakyčiau, ganėtinai inertiškas arba netgi eksperimentinis tam tikrais atvejais. Ir kai mes turime va tokią kontekstą, labai dažnai kyla tas klausimas, o kas mes galiausiai tokie esame, kokį išskirtinumą mes savo klientams kuriame, tai tas pasimetimas yra gajus. Ir tačiau atsakymai šitą klausimą turėjimas yra be galo svarbus dėl dviejų turbūt priežasčių. Visų pirma, pirmoji tai yra, kad žinojimas, kokie mes esame, kuo išskirtiniai, kaip kurdami vertę savo klientams, mums yra tarsi, kaip pasakytų, buriuotojai nustato kursą, nustato tam tikrą kryptį. Ir antra labai svarbi funkcija pozicionavimo strategijos yra ir jos turėjimas, kad duoda tai labai aiškus lakmuso papirėlis. Na, kaip tau matuoti, ar tavo marketingo veiklos yra kryptingos, tikslingos, nuoseklios ir orientuotos į tą patį tikslą. Tai visų pirmiausia, turbūt priežastis ir yra tos. O kas yra ta pozicionavimo strategija? Tai iš esmės pozicionavimo strategija atsako į klausimą, kuo jūsų prekės ženklas skiriasi iš konkurentų. O į to pozicionavimo strategijos pats tikslas yra suteikti priežastį jūsų svajonių klientui rinktis jūsų produktą arba rinktis jūs kaip verslo partnerį kažkokiam tai projektą. Tai iš principo pozicionavimas tai nusistatymas, kuo aš esu kitoks ir unikalus, sakykim, santykis su kitais. Taip, ir kas tai yra vertinga mano klientui. Taip. Tai gerai, bet Lietuvoje įmonių yra visokių. Yra didelių įmonių, yra mažų įmonių, yra B2C, B2B, ta prasme verslas verslų įmonių, arba dirbančių su plataus vartojimo produktais. Tai dabar, ar kuriant pozicionavimo strategiją, logika ir visas procesas yra toks pat, nepriklausai nuo įmonės dydžio, ir reikia visoms įmonėms susirūpinti savo pozicionavimu, savo prekinio ženklo pozicionavimu. Susirūpinti faktas reikia visiems, galbūt tik ne visiems reikia praeiti tokį sofistikuotą procesą. Kai kuriams įmonėms iš viso to nereikia daryti. Na, pavyzdžiui, mes turime tam tikrų verslų ir Lietuvoje šiandien, kurie veikia, pavyzdžiui, monopoliniai arba oligopoliniai rinkoj, arba yra orientuoti į jų pardavimai, yra orientuoti į viešuosius pirkimus. Tai kaip pastebėsit, šitos įmonės retai ir mažai ganėtinai daro savo marketingo veiklos, dėl to ir tas pozicionavimo strategija netokia aktuali. Bet pavyzdžiui, tos pačios įmonės gali turėti tai problemą pritraukiant talentus, nes rinka yra be galo konkurencinga. Tad iš tos pusės joms tikrai gali būti aktualus darbdavio pozicionavimas kaip toks. Tai va čia mes palietam vieną įdomų kampą, kad iš tikrųjų pozicionavimas yra ganėtinai tokia bendrinė sąvoka, principas arba logika, kaip tu išsiskirsi iš kitų. Tačiau koks jisai bus labai priklausoma nuo tai, ką jis yra orientuotas. Ar tai yra įmonės pozicionavimas, prekės ženklo pozicionavimas, kuris yra, tarkim, orientuotas į naujų vartotojų, naujų klientų pritraukimą. Ar tai yra į talentus orientuotas pozicionavimas, tai jau tada būtų darbdavio pozicionavimo strategija. O gal, pavyzdžiui, jūs esat startuolis ir ieškote investuotojo, tai tokiu atveju jums reikia pozicionuotis jo atžvilgiu. Tai yra kalbėti apie dalykus, kurie jiems yra svarbus ir galvoti, kaip jūs atrodysit greta kitų startuolių jiems išskirtiniai. Tai gali būti taip, kad iš tikrųjų viena įmonė turės netgi keletą skirtingų pozicionavimų, priklausomai nuo to, apie į ką jie orientuoja savo veiksmus. Tai dar netgi neužtenka taip populiariaja prasme kalbėti, kad štai aš pasidariau pozicionavimo strategiją. Dar reikia iš principo žinoti, kam, kaip minėjai, ar įmonėj, ar savo prekė ženklui ir su kokiu tikslu tai darai. Taip, ir dažniausiai iš tikrųjų, kai mes kalbame apie tą pozicionavimo strategiją, mes apsistojam ties tuo savo prekės ženklo arba produktų arba paslaugų pozicionavimu. Tai yra dažniausia konstanta, kurią sutinkame. Tačiau norėjau pakomentuoti, jo galima požiūrį įvairių turėti.
O kaip tada, o gerai, o tai judėkim toliau, jeigu tokios praktinės pusės daugiau pajudėti, tai o kaip išsigryninti savo įmonės ar prekinio ženklo pozicionavimą? Kodėl, na, jeigu taip paklausyti po smulkaus verslo, dažnai atrodo, kad tai yra, na, toks misija neįmanoma, tai yra labai sudėtinga. Toks mistifikuotas, na, atstumimas arba įsivaizdavimas, kad tai kainuoja labai daug, reikia labai išmanių konsultantų, kurie tai ateis ir padarys ir dažnai, ta prasme, numojama ranka, ai, neturiu ir iš viso nedarysiu. Priežastis labai paprastas, kodėl taip yra. Dažniausiai mes nežinom tiesiog, kokius sau reikia teisingus klausimus užduoti. Kai tu nežinai, kokius teisingus klausimus užduoti, tu neperini viso to logiškai procesu ir neišsigrynini to savo atsakymą, ar ne? Antra priežastis yra manimas, kad reikia labai sofistikuotų didelių tyrimų. To tikrai nereikia. Ypač smulkiam verslui galima tikrai puikiai apsisukti pačiam pasibendravom daugiau su savo klientams, klientais išsigrynant jų poreikius arba įsivertinant konkurentų veiklą, pasižiūrint jų internetinius puslapius, patiems išbandant jų paslaugas ir panašiai. Tyrimą kažkokį savo vidinį, taip? Taip, mažesnės apimties ir iš tikrųjų, na, dėl to tai atrodo ženkliai paprasčiau. O gerai, tai jeigu dabar taip mes pajudėtumėm dar labiau į priekį, tai iš principo yra turbūt tokios kelios sritys, kurios yra svarbos. Tai yra svarbu tavo klientai, su kuriais tu dirbi, kaip jau nusprendė tvarkytis pozicionavimą. Na ir yra turbūt konkurentai, taip kaip minėjai, kurie irgi yra. Ir svarbu, ką jie daro, todėl kad pozicionavimas reikalingas tada, kai konkurencija yra didelė ir kai tu nori įgauti tą pranašumą. Kaip minėjai, jeigu yra oligopolija arba konkurencijos nėra, tada ir rūpintis nereikia. Kuo, nes tave taip ar taip gali pirkti. Tai gal galima tada kažkokiais konkrečiais pavyzdžiais pakalbėti apie tą pozicionavimo ašį. Kas yra bendra, kaip pradė analizuotis klientus, kaip pradė analizuotis konkurentus, ar čia yra šiokios formulės, klausimai kertiniai, kuriuos savo reikia užduoti? Ir procesas truputėlį skiriasi nuo to, ar tu esi rinkos naujokas ir tik tais pradedi tą veiklą. Tai yra, sugalvoju, jog nuo šiandien startuosiu su nauju produktu, su nauja veikla, naujom paslaugom. Tai tokiu atveju procesas galėtų būti tiesiog identifikuoti tos tikslinės auditorijos, su kuria norėčiau dirbti poreikius ir remiantis to suformuluoti savo pozicionavimą ir tada tikrinti, ar jis yra unikalus rinkoje. Jeigu pirmas šūvis būna taiklus, dažniausiai tuo atveju, jeigu jūs pagerat gerus namų darbus ir sitirdami savo tikslinės auditorijos poreikis, tai yra giliau pabendraudami, giliau išsiaiškindami jų lūkesčius. Tačiau, jeigu jūs esat jau rinkoje nenaujokai, dažniausiai šiandien taip yra, didžioji dauguma būtent tą problemą ir sprendžia, tai procesas turėtų būti prasidėti nuo tokio klausimo atsakymą savo labai, labai sąžiningai ir atvirai. Ar šito pozicionavimo proceso tikslas mano yra identifikuoti status quo, kas aš šiandien nesu ir tiesiog pagal tai sumobilizuoti savo visą veiklą, visą marketingo pastangas? Ar iš tikrųjų aš esu pasiruošęs šiek tiek išeiti iš komforto zonos ir galbūt pamatęs naujas galimybės arba pamatęs naują galbūt kažkokį tai potencialą arba vakumą kažkur vartotojų galvose užimti tą poziciją pats pirmasis ir pasimti visą rinkos potencialą? Tai aš manau, tai yra pirmas klausimas, nuo ko savo reikia sąžiningai atsakyti, kokiu tu tikslu kuriesi pozicionavimo strategiją. Ir tuomet sekantis dalykai jau yra tie, kuo remiasi visą tą pozicionavimo strategiją. O pozicionavimo strategija, tu pas labai gerai, Giedriau, pastebėjai, kad remiasi keliais dalykais. Pirmiausia, apie tai, ko jūsų klientai nori, kokie yra jų lūkesčiai, kokios yra jų problemos, ar ne. Antroji dalis yra apie jūs, o kuo jūs esate stiprus, išskirtinai stiprus ir kur galite būti dar stipresni. Trečia dalis yra apie tai, kur jūsų konkurentai ko šiandien jūsų konkurentai daro galbūt arba prasčiau, arba visai nedaro palyginus su jumis. Ir galiausiai, ar tai, ką jūs išvelgiate, tai, ką jūs matote, bus aktualu žvelgiant į ateitį toliau. Mes kalbame jau čia apie tendencijas. Tai jeigu truputį dar detalizuojant kiekvieną šitą dalį, yra keletas paprastų klausimų, kurias jau reikia atsakyti, pavyzdžiui, žiūrint į klientus, ar ne, vertinant savo klientą. Pirmas pagrindinis klausimas yra, kas yra mano tikslinė rinka ir į kurią orientuojasi. Ir čia pats blogiausias atsakymas, kurį dažnai tenka išgirti visi. Bandysiu atsakyti, visi, mes norim pataikyti visus. Čia yra pats blogiausias atsakymas. Iš tikrųjų, visi nėra rinka.
mums reikėtų net iš tų visų, kas yra šiandien mūsų klientai, tarkime, su kažkuo, kuo mes dirbame, išsigrindyti, kas generuoja didžiąją dalį mums pajamų, kas generuoja 80% pajamų, tai yra kokie tie yra segmentai ir kas jiems yra galbūt bendro arba kokius problemas susprendžiam. Bet netgi turbūt nebūtinai, kas generuoja, bet kas ir gali generuoti, aš kas taip įsivaizduoju. Taip, potencialiai tu gali neturėti taip, dar šitos segmentų. Ypač jeigu tu nori tos nekomforto pozicionavimo strategijos, reiškia, nori išpaimti daugiau potencialo, pasimti rinkos potencialą, negu turi šiandieną. Tai tokiu atveju tikrai reikėtų galvoti labiau iš tos perspektyvos, galbūt aš šiandien su jais nedirbu, bet tai yra mano svajonių klientai, su kuriais norėčiau dirbti ateityje. Ir ką reikėtų tada daryti? Reikia truputėlį pasistengti išsikristalizuoti, o kokie jie yra. Galbūt tai apibrėžti per tuos elementarus segmentavimo kriterijus, tai yra geografija, demografinius kažkokius tai dalykus, galbūt sprendimo priėmimo procesus, galbūt kažkokius tai išskirtinius poreikius ar kažkokia išskirtinė situacija, kurioje jie tą dieną gyvena. Užduoti savo tokius klausimus paprasčiausiai, kokie yra jų poreikiai, kodėl jie perka jūsų produktą arba turėtų pirkti jūsų produktą, ką labiausiai ir ką mažiausiai jame mėgsta, na, jeigu jūs turite tą produktą, su kuriuo dirbat kurį laiką, kokias problemas šio produktų jie sprendžia ir kaip jie naudojasi jūsų produktų. Ir va čia labai įdomus dalykas yra, kad kalbant apie klientų poreikius, jeigu verslas yra orientuotas į galutinį vartotoją ir jeigu verslas yra orientuotas į kitą verslą, tai poreikiai iš esmės skiriasi. Tai jeigu pradėtume dabar kalbėti nuo tų verslas galutiniam vartotojui, verslų arba produktų. Tai čia, ką mes žinom, maisto prekės, elektronika, laisvalaikio įvairiausios pramogos. Tai, ką matai parduotuvėse aplink save. Tai čia reikėtų atkreipti dėmesį į dvi kategorijas vartotojų poreikių. Pirmiausia, tai yra tie funkciniai poreikiai, kaip pavyzdžiui, kiek tai sutaupojo laiko, arba galbūt kokia prekybos centras, tarkim, užtikrina man pasirinkimo įvairovę, pagal tai galima pozicionuotis, galbūt sumažina kažkur man bereikalingai pastangų, ar kažkokia kita vertė turi. Lygiai taip pat gali būti tos vertės emocinės ir jos nemažiau gali būti svarbios. Na, pavyzdžiui, nostalgija kažkuriam dalykam ir tai yra priežastis, kad vienas turbūt dar šiandien lentynose matome tarybinės dešrelės ir sviestiniuose popieriuose supakuotus ledus. Arba tai gali būti kažkokia tai produktai, prekės, kurios leidžia man jaustis geriau, jaustis seksualiau, jaustis kažkuo labiau ypatingu. Tai yra poreikiai, ties ko reikėtų, apie ką reikėtų kalbėti ir analizuoti verslas galutiniam vartotojui. Žinoma, jų piramidė yra ženkliai platesnė ir didesnė, bet jeigu mes pereitumėm prie verslui segmento, čia jau yra visiškai kiti dalykai, kurie yra verslui svarbus. Tai visų pirmiausia, tai yra tie funkcinės vertės, kurias reikėtų skirstyti dvi dalis. Tai yra pelno arba apyvartos, kitaip tariant, ekonominės tos vertės ir antra kategorija verčių yra veiklos vertės. Tai yra kiek, pavyzdžiui, tam tikras produktas arba tam tikras sprendimas gali pagerinti mano paties kuriamą produkto kokybę arba užtikrinti jo galimybę mano verslą plėsti arba inovuoti. Antra kategorija svarbių poreikių, kurias turėtų tenkinti verslui sektorius yra susijęs su tuo, kurie sako klausimą, kaip man bus paprasta pasirinkus tavo sprendimą toliau tęsti savo verslo veiklą. Na, tarkim, galbūt tai taupys man laiką, galbūt man tai suteiks papildomos kažkokios informacijos, dėl ko aš galėsiu būti pranašesnis priimdamas kažkokius tai sprendimus. Galbūt man tai suteiks prieimimą prie kažkokių tai duomenų ar informacijos. Galbūt tai užtikrins mano verslo stabilumą arba įtikins labiau mano verslo ekspertiškumo ar dar kažkokiais. Ne, tiesiog turi pasirinkti tai, kas gali būti taikiniai. Taip, ir ta pasirinkimo perspektyva yra pakankamai plati. Tačiau dar yra verslui segmente dar vienas svarbus elementas, kurio visiškai nėra verslas galutiniam vartotojų segmente, tai yra individo poreikiai arba individo vertės. Ir čia mes kalbame, apie tai kalbant reikėtų prisiminti, kad iš tikrųjų sprendimo priėmėjai verslui sektoriai yra netgi keleto lygių. Tai yra dažniausiai vadovas, tai yra galbūt pirkimo departamentas, galbūt besinaudosintis galiausiai kažkoks asmuo tom paslaugom ar prekiam. Žodžiu, žmonių dalyvauja aibė ir jie kiekvienas turi savo tam tikrų poreikių. Tai tie poreikiai yra iš dviejų tipų dažniausiai. Tai yra susiję su jų karjera,
Pavyzdžiui, ar pirkdamas šitą produktą arba palankų priimdamas sprendimą pirkti šitą produktą, aš turėsiu palankesnės galimybės galbūt ten kažkada tęsti karjerą savo. Nu, arba tavo reitingas įmonė galiausiai bus po šito sandorio. Arba galbūt aš turėsiu galimybės užsimti tinklaveiką, toliau mėgsti ryšius su tą įmonę, kurie man galbūt gal kažkokių kitų priežasčių yra aktualūs. Ir asmeniniai poreikiai elementariai, ar man bus smagiau su ta įmonė, galbūt aš ten turėsiu daugiau pramogų renginių, o galbūt man padės kaupti kažkokią žinias ir auginti savo asmeninės kompetencijas. Tai reiškia, tai yra visiškai individualūs tikslai, kurie ne visada yra tiesiogiai matomi arba apčiuopiami. Mėly žinių radio klausytojai, eteryje laida Rinkodaros guru ir šios laidos vedėjas Giedrius Juozapavičius. Ir šiandien studijoje mes kalbame su Neringa Petrauskaite, Rinkodaros agentūros web marketing partnerė strategija, ir kalbame mes apie pozicionavimą. Taigi, Neringa, mes pakalbėjome apie klientus, bet dar yra kitos dvi grupės, tai yra konkurentai ir pati situacija turbūt rinkoje. Tai jeigu dar labai trumpai yra apie tai, kas yra svarbu darant pozicionavimą? Taip. Žengiant prie konkurentų, ar ne, čia reikėtų išsigryninti turbūt du konkurentų tipus, tiesioginius ir netiesioginius. Netiesioginiai mums kartais irgi gali duoti labai vertingų išvalgų, parodyti, link kur eina rinka, tarkim, ir ko, ir galbūt pametėti naujų minčių savo pozicionavimui. Tačiau, kai išsigrynam jų savo konkurentų sąrašą, juos reikėtų vertinti patiems subjektyviai, pasistengti įvertinti, kiek jie patenkina tos mūsų anksčiau išgrynintus klientų poreikius. Ir persižiūrėti, kaip jie komunikuoja. Kokį išskirtinumą jie arba didžiausią savo vertę pabrėžia savo visoje komunikacijoje. Taip paprastai būna matoma jų tai, ką jie daro viešoje erdvėje, reklaminės kompanijos, brošiūros. Tiesiog pasižiūrėti giliau. Kitas dalykas, žengiant toliau nuo konkurentų, reikėtų pasižiūrėti, kokios yra per pastaruosius 5 metus, tarkime, kokios buvo jūsų sektorio tendencijos įtakojusios verslą ir kurios įtakos ateityje jūsų sektorių. Ir galiausiai sustoti prie savęs, objektyviai įsivertinti, ką jūs darote, kaip jūs darote, kokias paslaugas teikiate, kurios iš jų yra išskirtinės. Apibendinti savo trumpą istoriją, kodėl jums pavyko, arba kas lėmė jūsų sėkmę keliaujant šituo keliu, kur esat šiandieną, ir išsigryninti savo stiprybės, silpnybės, galimybės ir grėsmės. Ir šitame visame kontekste jums reikėtų tada susidėlioti tokį bendrą paveikslą, kuris atsakytų į tokius klausimus, kad tarkime, mūsų tiksliniams klientams renkantis tiekėją svarbiausi sprendimai lemintis veiksniai yra tokie ir tokie ir tokie. Ir čia įvardintat, ką jūs radot. Tada žygiuojate prie savęs, o mes tuo tarpu esame išskirtinai stiprus toje ir toje srityje. Kai mūsų konkurentai labiausiai išsiskiria dėl to ir to ir to, ar ne? Ir ateityje bus svarbiausios rinkos dalių užims didžiausia tie žaidėjai, kurie pasižymės to ir to. Ir va čia mes turime tokį gražų apibendrinimą, arba kitaip tariant, mums atsiveria galimybės pamatyti tą savo išskirtinumą, arba kitaip atrasti tą savo pozicionavimą ašį. Tai yra tai, kas bendra visoms 4 kategorijoms, tai yra kas visiems bus aktualu. Dažniausiai tai būna 1-3 esminės išvalgos, esminiai momentai, neišsiplečiant labai toliau, labai plačiau. Tai žodžiu, bet kokia atveju, yra analizės dalis, tada yra segmentai, yra nusistatytas targetas, į ką mes taikom, ir tada yra pozicionavimo susidėliojimas. Taip. Kada skaitoma, kad pozicionavimo strategija, na, yra gera? Pradėti reikėtų vėl, pirmiausia, nuo 2 klausimų. Jeigu jūs pasirinkote status quo modelį, kad iš tikrųjų tiesiog norite išsigryninti, pagal ką lygiuosite savo visas veiklas, tai jums reikėtų užduoti klausimą, ar tai iš tikrųjų objektyviai atitinka, ką apie jūs šiandieną kalba klientai ir kas jums yra svarbu. Jeigu jūs pasirinkote tą nekomforto variantą, kad galbūt esat pasiryžę tam tikriem pokyčiam, žiūrėdami į tą savo naujo pozicionavimo strategiją, na, sąžiningai pabandykite sakyti, ar galite prisimti atsakomybę už ją, nes tai reikalaus tam tikrų ir resursų ir galbūt pokyčių gyvenimo įmonėje, galbūt reikalaus naujų paslaugų įdiegimo, galbūt kažkaip iš esmės transformuoti savo verslo modelį. Tai nuo šitų klausimų reikėtų pradėti. Tačiau toliau sekantis klausimai, apie ką reikia, na, ką reikėtų pasitikrinti, tai ar jį lengvai suprantama, ar aiškiai išskiria jūs iš kitų prekės ženklų, ar duoda aišku atsakymą, kaip turėtų būti orientuota jūsų marketingo veikla, ar jis tai išgrįna tai, kas yra iš tikrųjų svarbu jūsų klientams, ar jį išlieka nuosekli visuose jūsų verslo srityse, tas ypač aktualu, jeigu jūs turite keletą verslo linijų. Ir ar jį ir įsimintina ir pačius motyvuoja.
nes tai turi pakankamai būti svarbu lygiai taip pat. Ir galiausiai paskutinis dalykas yra, ar ji pakankamai stipri, kad atlaikytų konkurento atakas. Tai reiškia, ar ją bus lengva nukopijuoti, pasekti jumis, arba kitaip tariant, ar ji nesubirės, jeigu konkurentai pradės kvestionuoti jūsų šitą strategiją. Bet juk rinka kinta, iš principo, jinai juda į priekį. Tai kiek ilgam yra kuriama pozicionavimo strategija? Tai labai stipriai priklauso nuo rinkos dinamikos, nuo konkurencijos, nuo srities, tai produktas ar paslaugos ir vairiausių kitų dalykų. Bet jeigu taip apibendrinant, būtų galima kalbėti, kad 3-5 metai yra tas metas. To turėtų užtekti, jeigu kažkokių didelių perturbacijų rinkoje neįvyksta. Taip. Aš žinau, kad mes su Neringa dar apie pozicionavimą turbūt galėtumėm kalbėti dar tiek pat, kiek kalbėjom, bet dėja mūsų laidos laikas baigėsi ir pačiai pabaigė Neringa. Sakyk, galbūt tie, kas susidomėjo arba norėtų pabandyti pozicionavimą daryti. Gal yra koks paruoštukas ar informacija, kur būtų galima pasižiūrėti, na, kad nepamiršti tų visų kertinių dalykų, apie kuriuos pasakoji laidoj? Taip, aš galėčiau pasiūlyti klausytojams tuomet užsukti mūsų internetinę svetainę, į svetainę adresu www.viamarketing.lt /pozicionavimas ir pasisiųsti atmintinę arba kitaip tariant gidą, kuris jums padės susikurti savo pozicionavimo strategiją. Ir ten labai svarbi ir išskirtinė dalis, apie kurią mes nepakalbėjome, yra kaip jį transformuosis į jūsų konkrečius veiklos planus. Tai yra kaip mes įtikinsime savo auditoriją, tikslinę auditoriją, kad mes esame būtent tokie, kokie mes norime. Kokie norėjom susidėlioti. Gerai, dėkoju Neringai Petrauskaitei, rinkodaros agentūros VEA marketing partneriai strategijai, už tai, kad šiandien išsamei ir plačiai papasakojo žinių radio klausytojams apie tai, kas yra pozicionavimas ir kodėl mums jo reikia. O aš sakau viso gero žinių radio klausytojams. Čia buvo Giedrius Juozapavičius, laida Rinkodaros guru. Mes susitiksime po savaitės. Rinkodaros guru. Laida rengiama kartu su rinkodaros agentūra We Are Marketing.